Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Jeigu sunkios rungtynės, pirmiausia tavo karštas mintis apie jas. Galim, kitai pradėsiu. Manau, kad šita rinkta nėra tokia, kad ką nors galėtume nugalėti talentų. Kalbu apie rimtas komandas. Norint laimėti, būtinai turim būti fiziškesni, kautis labiau ir net negali būti kalbos apie kažkokią energijos trūkumą ar kažką, kas šiandien buvo įvaizdu. Prancūzai, kurie žiauriai talentinga komanda, visi žaidėjai, laimėjo visus tos 50-50 balls, tos abejotinus kamuolius. Tai čia nėra jokių net pasiteisinimų. Pastatė į vietą. Gerai, kad dar yra laiko. Dabar žinosim, ko turbūt labiau dirbti. Sakau, gali nusileisti talentų, bet negali nusileisti kova ypatingai, kai turime žaidėjų, kurie būtent to ir pasižymė. Atrodo, pradžia nebuvo bloga, iki antrojo kėlinio likus 3 minutėm, o atsilikinėti vien taškų, tada pasibaigė antras kėlinis 11-0 ir tada trečiąją pradėjo 8-0, 19 spurtas iš viso, kas per jį vyko? Galim iš tikrųjų pamatyti, kad irgi prametėm nemažai laisvų metimų. Tai patys mūsų išrykšti snaiperiai, Eimantas, buvo geri metimai, tiesiog tai reikėjo pataikyti ir čia toksai, jeigu ieškotų ekskiuzų, bet daugiau nieko negaliu pasakyti apie tą epizodą. Tiesiog man apskritai skaudžiausia, kad mes labai nuleidžiam galvas. Jeigu įmetam metimą, ne pasaulio pabaiga, juk niekados nesibaigia rungtynės 2-0, visi metam, bandom atsakyti tuo pačiu, daužytis, kažką daryti. Dabar to trūksta, tai apie tai ir kalbėsim. Rinktinėje nemažai tų debitantų, nemažai mažiau patirties turinčių žaidėjų. Gali būti, kad tas fiziškumas prancūzų viskas tiek ir išmušė jos? Ne, aš manau, kad kaip tik, kada tu esi naujokas, tu turi, galbūt tu gali iš susijaudimo, nežinau, nepataikyti baudų, galbūt ten kamuolys įslysta dar kažką, bet ko negali padaryti, tai nesigauk. Matėme tą Joną Valančiūną dvigo prieš Gaberą, prieš Mustafa Fanu, taip pat Donatą, galima sakyti, kad čia turbūt buvo vienas stipriausių pasaulyje priekinių linijų, kaip tas vaizdas iš šalies atrodė. Faktas. Man tik tai, galbūt aš atkreipčiau kitą dėmesį, kad vėlgi labai šiandien mums truko galvų, stovė du vieni aukščiausių krepšininkų su ilgom rankom, visą laiką baudos aikštelį, jie taikė toje gynybą, leisdo mus tenais ant jų, o mes kaip pametę galvas einam. Tai va, truko labai tiesiog šaltesnio tokio proto. Atrodo, kad prancūzai ir istoriškai yra viena neparankiausių komandų ir Lietuvai dėl to savo fiziškumo ir tas bendras jūsų pasirodymas prieš juos gali pritaršti tai minčiai. Jo, aš nežinau, iš savo patirties, kiek žaidėme, tiek visą laiką būdavo labai sunku. Ir iš tos pusės labai džiaugiuosi, kad būtent žaidžiame su jais 2 rungtynės. Nes daug geriau žaisti su neparankiais varžovais, kur rungtynėse pamatai, kuo tau labiausiai trūksta, negu laimėti atrankosios rungtynės ir važiuoti į čempionatą neįtin pasiruošti gal. Tai turbūt, kad pernai prieš čempionatą nei kartą nepralaimėjo draugus rungtynių, šiemet tokie varžovai 2 kart prieš prancūzus, buvo ir mačio su Suomijais pralaimėtas, turbūt rungtynė tai yra geriau negu kad laimėti reikia čempionatą. Turbūt, jeigu pasikapšęs po archyvus, tai jo, visą laiką met nuvažiuodavom, nepralaimėjo čempionatą, baigdavas blogai, bet čia negali tom kortom žaisti. Čempionatas bus viskas nuo nulio. Dabar kol kas esam taip truputėlį įklimpę, bet, kaip sakau, yra laiko viską ištaisyti. Taip, apibendrinant prieš rungtynės buvo sakyta, kad jeigu laimėsi ar pralaimėsi, vis tiek tai bus labai gera pamoka. Kokios šio pagrindinės pamokos buvo išmoktos? Kad, ką ir minėjau, pasikartosiu, kad negalim nusileisti talentų, negalim nusileisti savo kovą ir charakterį. Kaip apskritai atrodo, kad prancūzijos ta krepšinio palaikymo kultūra kažkiek anderiai, bet kaip iš vidaus atrodo tas, nes bent jau man būnant vienoje atrodo viskas ganėtinai spūdingai ir sakyčiau, kad tai dažnai yra anderiai, tai tikrai kultūra čia. Jo, aš manau, kad jie moka tavo užkurt, ką matome Eurolygoje, pavyzdžiui, Villeurbanė, tam pačiam Monake, galbūt jie neturi tokių išreikštų fanų, kuriuos turi Lietuvos klubai, pavyzdžiui, Žalgiris ar tas pats Rytas, bet vis tiek, pilna salė, žmonių visi palaiko, visi dainuoja, visi labiau galbūt atsipalaidavę Lietuvos žmonės, šiek tiek konservatyviškesni, ir man truputuką gal to trūksta Lietuvoje, mūsų pačių, žygi tavo pastaba, įdėto darbo. Pažiūrėkite, tas pats pristatymas, išjungiamos šviesos, muzika, įtraukiami labiau žiūrovai, vėliavėlės, visa kita.
pas tos pačius Suomius, 13 tūkstančių žiūrovų, atrodo, niekada nebuvo krepšinio šalis, bet dabar prašau, susirenka, pas juos pas mus nesusirenka. Po rungtynių žaidėjai pasiėmė mikrofoną, kalba su fanais, bendravimas tiesioginis. Man to atrodo, kad čia, nekalbant apie krepšinį, mums yra kur patobulėti ir pasimti pavyzdį iš kitų. Ačiū. C-Bet. Lošimo automatai. Lažybos. Ruletė. Stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.